Labas vakaras ir būkite pasveikinti prisijungę prie lietuviškojo krepšinio TETATET kazino LKL 2016-17 metų pirmenybių šeštojo turo rungtynės užantys į priekį Alytaus Dzūkija 4-2. Sužaidus ketvirtadalį pirmojo ketvirčio, čia Šulskio reidas ir 2 taškai su pražanga. Naudai Geivinas, drąsus reidas, tačiau ir įspūdingas blokas, kurį įsidirba amerikietis, ta procentinių pataikymų iš žaidimo. Bet būtent Osvaldas Mačernis ir inicijavo šį spurtą, čia Arvydas Urbutis. Tos nėra. Ir Aronas Bestas skuodžia į varžovo aikštės pusę, bei gauna bloką nuo Anatolijaus Kaširovo ir suduoti dar vienas smūgį varžovam, jeigu susikrautų dviženklį pranašumą. Navickas. Tą daro mokykloje avarijoje žuvo tuomet 16 metų jo brolis Jackas Geivinas, buvęs perspektyvių tinklininkų, čia Geivinui pražanga, Dikso taškai. Ar jeigu matysim panašų skirtumą ir ketvirtajame ketvirtyje mūsų laukia labai įdomi kulminacija. Čia gražus klaidinantis judesys, tačiau ne pats gražiausias atakos užbaigimas, Džemaras Diksas. Gauna bloką nuo Karolio Guščiko. Teisna trimdynėjais. Žaidžia Utenos Juventus, Aronas Bestas pelno taškus ir vidurius rezultatą savo naudai. Tačiau dabar ir vėl atsilieka jau 7 taškais Alejandro Hernandezas. Rinkusiems ir galiam. Borkeliūnas stato užtvarą, perdumas į kraštą. Geivinas! Džeimsas Geivinas! Kamulį aikštė Šulskis metai iš toli metimas netiklus. Diksas kamulį atkovoja ir pelno taškus. Šulskis ima kamuolį. 10 sekundžių lieka šiose rungtynėse, pražangos nėra. Šulskis lygina rezultatą ir lieka 8 sekundės. 73-73. Juventus bandys neprasižengti ir apsiginti. Alejandro Hernandezas link krepčio, pražanga ir taškai. 75-73. Ispanas pakelia ant kojų visą Alytaus areną. Netaiklus Vasilius. Nėra pražangos, netaiklus metimas, Alytus triumfuoja. 75-73, pirmoji Alytaus Dzūkijos pergalė, fantastiškos rungtynės.